Sveiki, bičiuliai. Radau vietą, kur žinau, kad tikrai yra nemažų linų. Na, bent jau čia vietiniai žvejoja, kiek teko matyti visokių video ir panašiai. Tai vat, susirašiau po darbą, tiesiog pasėdėti su plūdinė ir pažiūrėsim, kas čia kimba. Vietos nieko nežinau, o tik tai žinau, kad vidury miesto ir turim va šitą mažą atsidariusi ruoželį. Atsidengusi nuo žolių. Tai va, bandysim čia kažką gaudyti. Žinau liktais, kad čia yra linų. Na, pažiūrėsim, ar iš tikrųjų čia yra ir ar pavyks juos pagauti. Turim šiek tiek pašariuką. Čia toks miksas, labai nedaug, pasiėmiau. Vienam pasidėjimui, vienam kartui. Tai vat, ir užpilsim su melasa. Melasas čia kažkur yra va tik tais tiek, tai dapilsiu vandens ir viską į vieną išmušysiu. Leisim pabrinkti ir ką? Ir užsimesim. Nu ką, pašaras išbrinko, susiformavau vieną kukulį ir užsimesim. Biškelį čia kažkur nelabai, gal antrą dar. Šiandien viskas kreivai. Na, vyko užsimest, bet bendžiu į tą pusę. Sliekai milžiniški. Tai nesismulkinu, dėsiu iš kart visą. Ketvirtą numerę. Tris kartus perveri. Nu, kažkas tai tokio. Aukštas lieku. Šiandien suruošiuosi sėdėti iki kol sutems. Na, iki kokios 9-10 gal. Jeigu plūdės jau nebelabai matysiu, užsidėsiu švieselę. Na ir pabandysim, nežinau, patikot vakare linų. Na, kol kas ne vieno kibimo nebuvo. Tai vat, kol kas ne vieno kibimo. Nežinau kodėl. Net mažas netampa žuvytės, kokios nors, nežinau, net raudžių nėra. Kas skaiščiausia. Gal ir gerai. Tai vat, net raudžių nėra, nei vieno kibimo. Sumečiau kelis kukulius. Žiūrėsim toliau.
pirma žuvis. Karosas. Geras. Šitą tai jau nesitikėjau. Dar koks nemažas. Žiūriu, varo plūdį. Eik tu savo. Nerealiai. Dar vienas nerealus karosas. Geras. Eik tiesiog. Mažai kibimų, mažai žuvų, bet kai kimba, tai kimba. Geras, nerealiai. Ką, irgi ant slieko. Žiauri mažai vandens, nusekė viskas. Sliekai, vat, tokie kitokio dydžio. Tikrai nemaži. Čia dėdu trumpus ir storus. Karosas eina savo. Aš iš tikrųjų nieko nesitikėjau čia pagal. Visiškai nieko. Šesto ir antras karosas.
Vakaras išgražėjo. Šiek tiek prasišvietė pradėbesis. Ir saulutė. Vienas geras karausas per plaštaką. Valgė, valgė, prisivalgė. Nu, čia tai nesveikai. Blema, jau šalta pradėjo darytis. Su ko apsirengsiu? Pasiėmėjau maišą, sakau, išsitrauksiu džemperį, da vieną po šituo, na ką, važiuoja, trūkti yra geras, bet tai po vieną tvarą, pakerti visi gal išsilaksto ir vėl, laukiu kokį gerą 20-30 minučių, tai va, ką, užkabinam da vienas lieka ir mesim vėl. Su vištiena. Ketvirtas karausas. Netikėtas kibimas. Ir dar vienas karausikas. Užsidedam šviesukę. Biškį pažvėjusim. Temstant. Tu pasaky, kad neužsidėsi. Va, sakykim, kažkas tokio bus. Gerai, dar dedam, dar vienas lieka.
masalas. Kažkaip taip atrodys masalas. Gabalas milžiniškas lieko. Nu ką. Ir mesim su... jau su... šviesele. Vienas karosas. Jau jungia šviesas gatvę. Galim sėdėti per naktį. Taip tarp dviejų šviesų mano plūdė atrodo. Nu, kelia žibintų. Atsispynė ant vandens. Ir visa bala apšviesta. Apstojo ir
šalta, uodai puola ir varys tikriausiai namo. Kaip po darbo, sakyčiau, visai neblogai. Tai vat, liko pasižiūrėti, kiek prigaudžiu, paleis laimikį ir varyti namo. Ką čia turim? Tai va, turim 5 gražius karosus. Na ir ką, ir po vieną tikriausiai paleisius atgal. Štai tokie delininukai. Lauk, vaikėlė, atgal. Gyvenk, dauginkis. Draugą nuvarė. Dar vienas. Draugėlis. Šitas iš karto. Tai vat. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.